Gyvenu tvariai ir tu taip gyvenk, nes taip madinga, nes taip populiaru. Ko gero pastaruoju metu dažnai tai girdite. Tačiau kur slypi tiesa tarp to, ką deklaruojame ir to, kaip gyvename iš tiesų? Šiandienos mūsų tinklalaidės tema yra tvarumo gerbėjai, sekėjai ir fanatikai. Kaip atskirti pelus nuo grūdų. Aš sveikinuosi su savo kolegė Kristina. Labas, Kristina. Ir sveikinuosi su mūsų studijos svečiais. Tai yra ponia Virginija Lukšienė, Ekoagros direktorė. Sveiki. Ačiū už kvietimą. Ir Elmantas Pocevičius, Švenčionių vaistažolių direktorius. Sveiki, taip, teisingai. Kristina mėgsta provokacijas, aš leisiu pradėti tau. Aš iš karto ir pradėsiu. Nors ir kalbame labai daug apie dviejopą transformaciją vadinamą, kuri susideda iš skaitmenizacijos ar ne ir žaliojo kurso. Ir sakome, kad siekiame tapti neutraliu klimatui žemynu, ar ne, ir gan greitai. Bet iš kitos pusės pasigirsta neretai visuomenėje tokia nuomonė, kad čia yra žalioji smegenų plovykla, kad tai yra naujas būdas visiems išplauti smegenis ir nieko neturintis bendro nei su tvarumu, nei su žalumu, o tik naujas tas vadinamas buzzwordas, ar ne, keliantis tik tai žodis, keliantis visuomenėje naują kažkokį tai klausimą ir siekiantis tik daugiau iš žmonių išvilioti pinigų. Tai kaip dabar yra? Pradėčiau gal nuo Virginijos. Jeigu mes kalbėtume apie tą žaliąjį smegenų plovimą, tai aš manau, kad jau ir prieš šitą visą diskusiją mūsų pradžią kalbėjom, kad tai yra vienas iš marketingo turbūt savybių, bet yra tai, kas tikrai yra tikra, kuo mes turėtumėm, į ką turim lygiuotis ir kuo mes turim siekti, tai ta pati ekologinė gamyba ir tas pats tvarumas, kuris yra dabar vadinamas ant bangos, tik mes turėtumėm aiškiai išskirti, kas tai yra, kad tai tvarumas tai nėra vien tik tai kažkokio tai junginys atskirų žodžių ar kažkokių tai dalykų, bet tai yra aiškus nukreipti veiksmai, kurie yra nukreipti tiek į socialinius, tiek į ekonominius arba vadybos, tiek ir į aplinkosauginius reikalavimus. Tai jeigu mes to laikomės, jeigu tas kompleksas visas veikia, tai mus negali apkaltinti kažkokiais veidmainiškumais ar kažkokiais kitais dalykais, kad tai neveikia ir tai yra netikra. Prašau, o kokia jūsų nuomonė, gerbiamas Elmantai? Aš čia gal turbūt atskirčiau du dalykus. Jeigu mes vis dėlto bendrai kalbėtume, ar yra svarbu visuomeniai klimato kaita, ar tam turime skirti dėmesio, tai turbūt čia yra vienareikšmis atsakymas taip. O po to kyla klausimas, kaip tai įtikinti, parduoti kiekvienam žmogui. Ir mes čia turim daug, net ir aš tai skaityčiau rinkodarinių variantų. Mes turime ekologiškumą, mes turim darnų vystymą, mes turim socialinę atsakomybę, mes turim tvarumą ir vis tikimės, kažkas užkips ant kažko. Kažkur žmonės pradės apie tai daugiau ne tik, sakyti, taip man tai rūpi, bet aš nieko nenoriu daryti, bet kažką pradės ir daryti. Aš beveik tikras, kad po kažkurio laikotarpio metų dviejų tvarumą vėl kažkas pakeis. Vėl kažkas dar įdomiau. Esmės nepakeis, taip, klimato kaita, viskas gerai, bet atsiras vėl naujų žodžių. Tam yra rinkodaristai, tikrai kažką sugalvos. O sakykite, va tas žalias tai lygu ekologiška? McDonald's irgi pakeitė savo foną į žalių, tai aš nežinau, ar jis nuo to pasidarė ekologiškas. Čia tikriausiai labiau Virginija, jums tiesioginis klausimas būtų, ar tas žalias vadinamas green lygu ekologinis? Ekologinis tai turi būti sertifikuotas vienareikšmiškai, kai turim suprasti, kad tai yra ekologinis gamybos būdas ir jis yra kontroliuojamas ir sertifikuojamas. Ir pasivadinti, kad tai yra natūralus iš ūkininko ar ten kažkoks tai nenaudojant vieno ar kito tenai cheminio ar sintetinio elemento, šitai tikrai ne, tai yra visiškai netitinkantis ir klaidinantis vartotojo teiginiai, tai aiškiai turim suprasti, kad ekologiškas tai yra lygus sertifikuotas. O aš galiu paklausti kaip vartotojas. Iš tiesų, aš ateinu į prekybos centrą, prieinu prie ekologiškų produktų skyrelio ir ten imu produktą, ant vieno parašyta ekologiškas kilmės šalis Nyderlandai, imu kitą ekologiškas kilmės šalis Mozambikas, ant trečio ekologiškas kilmės šalis Lietuva.
Ar tie produktai kuo nors skiriasi? Aš nežinau, ar tie ekologiškumo standartai yra visur vienodi ir iš tikrųjų tas ir iš Mozambiko, ir iš Lietuvos ūkio yra vienodai ekologiškas, ar vis dėlto reikėtų kažką žinoti ir renkantis atkreipti tai dėmesį? Kiekviena šalis turi pasitvirtinusi, sakyčiau, kiekviena išsivyščiusi labiau šalis turi pasitvirtinusi savo ekologinį standartą. ES veikia vienas vieningas reglamentavimas ir Europos komisija priima sprendimus dėl ekologinės gamybos reikalavimų. Taip pat yra nacionalinės taisyklės, kurios paaiškina vietos augintojams ir gamintojams, kaip kai kurie ekologinės gamybos reikalavimai iš bendrojo teisyno turėtų būti vykdomi mūsų nacionaliniai terpėje ar tarkim pagal mūsų klimatinės sąlygas ir panašiai. Ir jeigu jūs matote, jūsų klausimą matot lentynoje ekologišką su ekologinio ES ženkleliu, tai yra žaliame fone, lapelis iš baltų žvaigždučių, tai galite būti tikras, kad tai yra pagaminta tikrai laikantis ekologinės gamybos reikalavimų ir būtent ES gamybos reikalavimų. Kaip tai vyksta procesas. Tai, kas yra Europoje, tai kaip ir visiems suprantama, jeigu yra Nyderlandai, tai jie ir žymė ekologiniu ženkleliu ES, jeigu tai yra Mozambikas, ar tarkim ten yra kažkokie tai bananai užauginti Ekvadore ar kažkur, tai mes suprantam, kad mes jų negalim užsiauginti čia Lietuvoje ir jie turi būti importuojami, bet tam yra iki tol veikia ekvivalentiškumo standartai. Ir dabar nuo sekančių metų tai jau bus taikomas ir atitikties standartas, kai jie visiškai turi atitikti Europos komisijos reikalavimus. Vadinasi, jie yra tikrai sertifikuoti pagal tuos reikalavimus, kurie veikia čia ir pas mus ES. Europos komisija yra išdavusi leidimus toms kontrolės įstaigoms tikrinti, ar tai atitinka šitos reikalavimus ir kontroliuoti. Ir tikrai būkite tikri, kad jeigu perkate pažymėtų ekologišką, tai yra ekologiška, nes tai yra pripažinta. Bet aš suprantu, kad reikia ieškoti ženkliuko. Vien pavadinimo to skambaus žodžio, kad ir didelėm raidėm ekologiška nepakanka. Ne? Be ženkliuko ekologiška tai yra ženklinimo netitikmuo ir negalėtų tai būti. Negali vadinti ekologiško produkto, kuris yra... turgų ir parašyta ekologiškos bulvės. Tada ir paprašote, parodykit man, prašau, sertifikatą. Ir tada išgirstam kaip toliai. Gerai, išgirstam kaip toliai. Prašau, grįžtam prie temos. Aš norėčiau paklausti, neretai girdima, ir čia gerbiamam Almantui dedikuosiu klausimą, neretai girdima, kad ekologinė produkcija, tvarus maistas ar ne, tikrai yra brangesnis. O jūsų produkcijoje gaminama tikrai yra ir ekologinių, ir neekologinių produktų, ar ne? Tai va čia gal galėtumėt pasakyti, ar tikrai tas tvarumas, jisai iškelia kainą? Tvarumas gal yra daugiau ne tik tai negu ekologija. Ir pradėkim turbūt nuo to, jeigu mes paklausim vartotojo, ar tu nori vartoti ekologišką produktą. Atsakymas žinoma taip. Žinom. Jeigu mes paklausim, ar tu sutiksi su juo už jį susimokėti brangiau, tai jau turėsim pusę per pusę. Pusė sakys taip, pusė sakys, o gal aš pasirinksiu natūralų. Taip. Aš bijau cheminių priedų, bet bus natūralus, bet nesertifikuotas. Reiškia, dėl šito kainos skirtumų. Bet aš galvoju, kad tai irgi socialinės apklausos, jos labai priklauso, kaip mes užduosim klausimą. Bet jeigu mes atsistosime prie lentynos ir pažiūrėsim, kaip pirkėjas balsuoja savo piniginę, tai mes pamatysime realybę, kuri šiai dienai Lietuvoje visiškai paneigtų pirmą klausimą, ar aš noriu vartoti ekologinę produkciją. Taip, aš noriu, bet aš ją nemokėsiu brangiau. Nes su pardavimais ekologiškos produkto, aš kaip gamintojas galiu pasakyti, yra blogai Lietuvoje. Ar jinai yra brangesnė? Faktas. Nusipirkti ekologinę žaliavą, paruošti, sertifikuoti ir taip toliau, jinai yra brangesnė ir aš taip sakyčiau, jeigu mes pasilygintume paprastas produktas, natūralus ir ekologinis, tai kainų skirtumas net ir galutiniam produkte jis turėtų prasidėti nuo 50% ir daugiau.
Tada man iš karto kyla klausimas, tai vad sakot natūralus, ką tik Virginija minėjo, kad čia nėra to natūralaus, yra arba tiesiog, arba ekologiškas, ar ne? Tai vad, o kuo skiriasi tada, tarkim, jūsų, kaip pavyzdį paimkim produkciją, ar ne? Tai man kaip vartotojui, kas sveikiau, ar ekologinis produktas, ar ir natūralus yra tas pats? Ne tas pats, pavadinkim ne. Vienas sertifikuotas, kitas ne. Pradėkim nuo to. Už sertifikatą jūs turėsit susimokėti, jūs vartotojas, jūs tikite, kad yra ekologiškas produktas sveikiau ir jūs pasiryžusi susimokėti. Natūralus produktas tas, kuris neturi cheminių priedų savyje. Jau nebenatūralus, jis irgi leidžiamas viskas, bet jisai turi tam tikrus priedus savyje, cheminius, kurie pagerins jums skonį, kvapą ir galiojimo laiką ar dar visą kitą. Bet jis irgi taip pat yra saugus vartoti. Tai už tai yra tos kelios kategorijos, kaip ekologiškas, natūralus produktas ir produktas turintis cheminių priedų. Reiškia, tai jų yra keletą rūšių. Tai dabar vartotojui, ką geriau yra vartoti? Vėl, mano kaip gamintojo požiūrį, aš ekologiškų produktų gamybą suskirstyčiau į dvi kategorijas. Apie vieną mes kalbėjom. Tai yra šeimos verslas. Tai yra pats ūkininkauju, galiu investuoti rankinio darbo, pats nusirenku derlių, kažką pagaminu, jeigu ten tvarkingai dirbu, sertifikuojuosi, pats per mugę, turgų ar kažkur parduodu. Ir yra pramoninė ekologija. Pramoninė ekologija jau čia yra visiškai kita tema ir šiai dienai pramoninės ekologijos tai yra arba labai pažangiai inovatyvi technologija, kainuoja tikrai labai brangiai. Pramoniniai ekologijai negali likti rankų darbo, turi nelikti rankų darbo, nes tada iš vis kaina tampa neadekvati vartotojui. Ir čia iškyla labai daug žaidimų. Ne visi jie tada jau būna tokie absoliučiai gražus. Nes pavyzdžiui, jeigu manęs paklaustų dėl tam tikrų maisto produktų, aš nesirinkčiau ekologiškų. O kodėl? Kodėl? Kaip reikia užauginti ekologišką tam tikrą produktą, kur mes negalėsim naudoti chemikalų, stiprių pesticidų ir taip toliau. Mes negalėsim jų naudoti. Tai arba mes iš tikrųjų auginame taip rankomis, arba mes padarome, kad tas produktas augtų dirbtinėse sąlygose. Pašalinkim dirvožemį. Prie ko eina labai daug šalių, pas kurios ekologija yra populiari. Nes iš kur atsiranda visi, pavadinkim, parazitai, auginkim augalą toj pačioj vietoj žemėje 3 metus, parazitai labai greit supras, kad tas augalas čia auga, galim sijomaišą daryti, ką norim, ir mes turėsime problemų su derliu. Tai mes panaikinam, mes panaikinam didžiausią, pavadinkim, užterštumo šaltinį dirvožemį. Mes panaikinam dirvožemį, užauginame tą augalą dirbtiniai terpiai, jo nepuola parazitai, nes jų nėra. Mums nebereikia naudoti pesticidų. Mes labai gražiai atitinkam visus sertifikavimus, tačiau yra vienas dalykas. Niekur mes netikrinam to produkto maistingumo vertės. O kiek jame liko vitaminų? O kiek jame liko kitų naudingesnių medžiagų? Jis atrodo gražiai? Gražiai. Jisai nieko nesiskiria? Nesiskiria. O kas jo viduje? Virginija, jūs sutinkat su tuo? Veikia tokia sistema? Ne visur jinai taip yra. Aš dabar galvoju, kaip čia Nes aš nepametus tos minties iš tikrųjų, nes turbūt vieną, ką noriu akcentuoti ir visiškai tvirtai ir atsakingai, tai ekologinė gamyba absoliučiai nėra atsieta nuo dirvožemio ir jeigu tai yra jau nebe dirvožemis, tai yra visiškai neekologinė gamyba. Su tuo turim sutikti. Tai dabar pasakysiu ir apie tas kitas šalis, ar ne? Tarkim, yra Amerikos standartas, nacionalinis ekologijos standartas programa, pagal kurią taip hidroponika istoriškai dėl to, kad neužtekdavo tam tikrų produktų, jie leido jį naudoti. ES teisėje šito visiškai negalima ir tiesiogiai tai turi būti susiję. Ir jeigu mes kalbam apie naująjį reglamentą, tai tik tai Skandinavijos šalis kovojo neilgą kelių metų pereinamąjį laikotarpį tam,
kad jiems leistų vadinamos naudoti tas vadinamas kabančias lovas, dėl to, kad jie negali užauginti dėl klimatinių sąlygų daug daržovių tiesiogiai šiltnamiuose susietų tiesiai su dirvožemiu, bet turi panaudoti tam tikras priemonės, kad jie greičiau užaugtų dėl to, kad ten yra vėsiau. Tai dirvožemis yra pats svarbiausias ekologinės gamybos dalis, atsieti niekaip negalima, jo sveikata ir išsaugojimas yra patys svarbiausi aspektai ir mes net negalim apie tai diskutuoti. Tai čia kalbant apie šituos. Aš iš tikrųjų, rengiantis, ruošiantis šiai diskusijai, dar radau tokią ganėtinai dviprasmišką informaciją, kad Lietuvoje gauti ekologiško prekės ženklo sertifikatą, ženklinimą yra labai sudėtingas ir labai biurokratizuotas procesas. Todėl, jeigu taip gali būti, nemažai įmonių ir ūkių, net ir tiekdami į prekybą ekologiškas prekes, jie tiesiog nuleidžia rankas ir neturi ženkliuko ekologiškos produkcijos. Ar taip yra, ar tai gali būti tiesa, kad tu tiesiog atsimuši biurokratijos sieną ir įdėjęs visas pastangas, tu tiesiog parduodi tai kaip natūralią paprastą prekę. Taip pat yra du aspektai šitoje vietoje. Tai yra rinka, tai yra rinkos poreikis ir ką prieš tai kalbėjo irgi, kad vartotojas galbūt, kuomet pamato tą kainą ir jisai sako, gerai, aš esu rinkęs pirkti ekologišką maistą, bet kuomet pamato tą kainos santykį ar ne, jisai atsisako jo, tai visų pirma tam, kad galėtum vystyti savo verslą ir sertifikuoti produkciją, tai tu turi turėti rinką. Bet kuriuo atveju išeinant į užsienio rinkas, tarkim į tą pačią vakarų Europos labiau rinkas, tai sertifikavimas ir ekologiškas ženklinimas yra absoliutus privalumas, norint rasti geresnės galbūt komercinės sąlygas ir panašiai. Kita vertus, taip, yra sertifikavimo visas procesas. Taip, tu turi susipažinti su visais teisės aktais, kurie reglamentuoja ekologinę gamybą. Tu turi pasidaryti pas save įmonėje, ūkyje kontrolės sistemą tam, kad galėtum užtikrinti. Yra tam tikri reikalavimai, kurių tu tikrai turi laikytis, turi juos suprasti ir įsisavininti. Taip pat pas tave važiuoja, kaip ir mūsų įstaigos, tikrintojai mažiausiai vieną kartą per metus ir jeigu pas tave yra ūkis rizikingesnis, gali ir dažniau atvažiuoti. Jeigu yra įtarimų kažkokių, tai imami mėginiai ir visas tas procesas įsisuka tam, kad tuomet, kuomet yra išduodamas sertifikatas, tikrai būtų garantija, kad šitas ūkis ar šita įmonė gamina produkciją laikantis ekologinės gamybos reikalavimų ir vartotojas gali būti tikras, kad šitai paženklintas produktas jis yra. Taip, reikalavimai yra didesni negu įprastiniai gamybai, bet šitoje vietoje aš visada noriu iškelti garsiai diskusiją, iš tikrųjų, kodėl būtent ekologiškas produktas yra sertifikuojamas ir ženklinamas, kodėl mes kažkaip tos savokos visiškai pasikeitė ir staiga neįprastinis produktas turi būti patvirtinimas vartotojui, kad jis tikrai gali valgyti sveikai, bet tas ekologiškas, kuris ir vadinam yra natūralus, kuris yra, kalbam ne apie sveikatą, bet užaugintas natūraliomis sąlygomis ir mums visiems artimom sąlygom, jisai vis tik tai turi būti sertifikuojami, nes jisai yra ta mažuma dėl įprastinės produkcijos perviršio. Tai ką jūs apie tai galvojat, nes kodėl yra šitas priešpriešos padarytos? Aš tik tai labai noriu, kad negaučiau tokioje pozicijoje. Aš už ekologiją, taip? Už tvarumą. Žinau, mes visi už ekologiją tvarumą, taip? Šitoje vietoje sutarėm. Šitoje vietoje mes sutarėm. Dabar mes kaip gamintojas gaminame labai platų produkto sortimentą. Mes gaminame maistą, paprastą maistą, mes gaminame maisto papildus, mes gaminame kosmetiką, mes gaminame maistą sertifikuotą pagal ten halalą, pagal košerinį. Mes gaminame ekologišką produktą. Ir mes gaminame vaistus. Tikrai diapazonas labai platus, tai aš ekologinę produkciją jums duočiau antrą vietą po vaistų. Sunkiau už ekologinį produktą gaminti yra tik vaistus. Vaistai dar jūs lenkia, bet jūs juos vejatės. Pagal reikalavimus, pagal problemas, kokių, pavadinkim, sukuria gamintojai gaminti ekologišką produktą. Aš suprantu, kad reikalinga kontrolė, visa kita, bet
Vat jūsų gale buvo labai gerai pasakyta, o kodėl tai netaikoma normaliam maistui? Jis juk irgi turi būti saugus. Aš pasakyčiau turbūt taip. Normalaus maisto, kurį mes neekologinio maisto saugumas yra nukelta ant gamintojo ir pasakyta, tu už tai atsakai. Tu pats turi sukurti rizikos ten valdymo taškų visas sistemas, tas maistas turi būti saugus, mes jį kontroliuosim, nedaug dievė bus blogai, mes tave bausim. Su ekologiškais biškiai yra kitaip, jūs sakot, o mes dar jūs prakontroliuosim, kaip jūs tai darote. Mes jumis nepasitikime. Tam yra sertifikavimo sistema, kitaip kontrolė negali būti vykdoma. Bet kažkur nes mums neužtenka skambučio jums paskambinti ir pasakyti, ar jūs ten viską gerai darote ar ne. Bet kažkur turi būti pasitikėjimas. Tai pasitikėjimas yra, ir mes nestovim pas jūs už nugaros. Kiekvieną dieną. Tai jūs sakot vis dėlto, kad Lietuvoje tas ekologinės produkcijos priežiūros aparatas, jis yra užkurtas per stiprus ir kartais tampa barjeru tikrai tai ekologiškai produkcijai pasiekti vartotoją. Jūs sakot, kad taip nėra. Aš turbūt sakau, kad tai galima padaryti, jeigu tu nori. Pavadinkim, tikrai nėra neįmanoma. Tu tikrai gali tai viską padaryti. Tai yra sunku, tai yra brangu. Mažam ūkiui tai bus brangu, dideliam gamintojui tai bus sunku. Bet viskas yra įmanoma. Tuomet aš turiu tokį klausimą. Tai vis dėlto, nes mes gauname ir tą ekologinį agurką ir iš Maroko, ar ne? Tai dabar paklausius jūsų, Virginija, tai lietuviškas jisai toks tada sveikesnis su tiek kontrolės? Jis bent skanesnis. Taip. Čia turbūt yra du aspektai. Grįžkim prie mūsų pradžios pokalbio ir tvarumas, ar ne? Tai jeigu mes užauginame Lietuvoje tą patį ekologišką agurką, tai mums jo nereikia transportuoti, mums nereikia sertifikuoti eilės importuotojų, eksportuotojų ir viso kito, visos tos grandinės, iki kad kuomet tas agurkas iš trečiosios šalies patenka pas mus ir jis lentynai vartotojas jau jį nusiperka. Tai vienareikšmiškai pirkti vietinę produkciją ir tų trumpasis grandinės į visą tai įtraukti tiekimo, tai yra, sakyčiau, labai svarbu ir tai yra tie patys jau tvarumo aspektai, ar ne, ir ką mes renkamės. Bet taip, jisai yra pagamintas laikantis tų pačių ekologinės gamybos reikalavimų. Jie visiškai nesiskiria, lygiai pas tą patį ten į Maroką ar kažkur tai važiuoja, ta pati kontroliuojantį įstaigą, jisai moka tą pačią kainą ir tarp kitko jisai moka dar didesnę kainą, dėl to, kad Europos Sąjungoje yra kompensavimo sistema ir finansuojamos ir remiami ekologinės gamybos gamintojai. Ir jie yra ypatingai pereinamajame laikotarpyje, kuomet tavo produkcija pereinant iš tos įprastos chemizuotos į ekologinę pas tave, tikrai sumažėja ir derlingumai ir visa kita, tu turi perėti prie sėjomainos, ten reikalavimų ir panašiai. Tai yra kompensuojama iš dalies ir įstaigos, ir įmonės, jos irgi dalyvauja atskirose programuose, kurios irgi tai yra kompensuojama tam, kad užtikrinti vartotojų tą poreikį turėti kuo didesnį asortimentą ekologiškos produkcijos pas mus lentynose, kad jinai nebūtų ta kaina tiek skirtinga, lyginant su įprastinė ir panašiai. Aš turbūt į šitą jūsų klausimą atsakyčiau, kad taip, irgi siūlyčiau rinktis tik lietuvišką ekologišką. Dėl to, kad mes tikrai turim veikiančią kontrolės sistemą, mes tikrai turim labai aukšto lygio reikalavimus šitoj vietoj. Ne tik dėl tvarumo, bet ir dėl pačios ekologijos. Kas mane neramina, vėl iš mūsų tos pačios patirties, nežiūrint, kad mes esame, imkim, ne visai trečiasia šalis, mes esame Europos Sąjungoje, yra Europos Sąjungos šalių, kurios, kad paskatinti ekologinių prekių, jos nusistato savo truputį kitokius reikalavimus. Ir tada atsiranda, kad importuoti yra lengviau negu gaminti. Nes didelės šalis gali savo leisti ir Europos Sąjungoje priimti nacionalinius teisės aktus ir pasakyti, o pas mane ekologinis standartas bus va čia. Ne ties nuliu, o ties va čia. Ir jis bus ekologiškas.
Ar aš atsiprašau, jeigu aš pasirodau, kad klystu, nes aš tikrai tiek teisės aktų nežinau apie ekologiją, bet mes esam su to susidūrę, kad nusipirkus ekologinę žaliavą Europoje, jinai nebūtinai yra ekologiška Lietuvoje. Tai jūsų pastebėjimas tikrai yra teisingas ir turiu atkreipti dėmesį ir pašnekovų, ir klausytojų, kurie ir žiūrovų, kurie žiūrės. Tai nuo šių metų pradėtas taikyti naujas ekologinės gamybos reglamentas. Ir būtent jo vienas iš pagrindinių buvo tikslų suunifikuoti visus ekologinės gamybos reikalavimus. Tai vadinasi, visos tos nacionalinės išimtis, apie kurias jūs minėjot galbūt ar ne, tai jos yra naikinamos ir vadinasi, ES ir dabar bus taikomas visiškai vienodi reikalavimai. Tai nebus taip, kad jūs sakot, kad kažkur tai toleruojama bent jau minimali kažkokia, tai ten galbūt pesticidų, ten, tarkim, likučiai ar kažkokie tai kiti dalykai, jeigu neduok dievėje tenai buvo to ekologiniai gamybo ar dar kažką, taip, čia tos diskusijos pas mus nuolat apie tai verda ir panašiai. Bet dabar visoje ES be jokių išimčių bus taikomas lygiai vienodos sąlygos. Tai ir vokiečius priversti turėti ne vokiečių, o Europos reglamentai. Tai ne, tai visi mes vadovaujamės Europos reglamentu. Taip, ir mes turim tą pačią, ne tiek nacionalinę teisę, bet nacionalinės ekologinės gamybos taisyklės. Taip, tai yra faktas. Bet ir dar čia šitoj vietoj, kas yra svarbu pažymėti, kad tai lygiai bus taikoma ir trečiosiose šalise, nes iki tol buvo veikiama pagal ekvivalentiškumo standartą. Tai kiekviena sertifikavimo įstaiga, kurią Europos komisija buvo suteikusi įgaliojimus vykdyti kontrolę ir sertifikavimą trečiosiose šalise, jie veikdavo pagal savo įstaigos ekologinį ekvivalentiškumo standartą, kuris būdavo suderintas Europos komisija. Tai vadinasi, kažkokie tai galėjo būti ten bent jau nedideli, galbūt neatitikimai, ar ten tiesiog kažkokia tai kita užsipildyti tą reikalavimus padengiančią kažkokią tai, nežinau, dalimi ar ne. Dabar jie turės būti visiškai identiški. Tai vadinasi, tas pats bananas iš Ekvadoro, jisai bus dar labiau atitinkantis visoje Europoje taikomus reikalavimus. Ir dar noriu grįžti prie tos minties, kad, sakot, buvo kažkokie tai anksčiau nacionaliniai ir dar kažkokie. Ta Europos teisė, jinai visur veikia vienodai. Tikrai jinai visur veikia vienodai. Ir tai, kad buvo pritaikomas išimtis, kartais mes painiojam tam tikrus dalykus ir kažkokius tai privačius standartus ar dar kitus su tuo vadinamu baziniu ES reglamentu. Nes tarkim, tos pačios šalis, Vokietija paminėta, turi savo privačius standartus. Tai vadinasi, bazinių elementų sertifikavime ekologinio eina ES reglamentas ir virš jo jau yra papildomi privataus standarto reikalavimai. Tai tie standarto reikalavimai, jie netgi savyje jau tuo metu, ką mes kalbame apie tvarumą, turėjo tam tikrus socialinius aspektus, turėjo reikalavimus dėl darbuotojų, tarkim, kažkokiu tai įtraukę pas save, taip pat dėl bioįvairovės gerinimo ir dar kitų dalykų, kurie buvo dar aukštesni negu tas Europos pagrindinis reglamentas reikalauja. Tai žiūrint, kur yra žemiau, ten jau nieko nėra, yra tik tai aukščiau. Aš diskusijos pabaigoje norėčiau sugrįžti prie minties pasakytos diskusijos pradžioje, kad šiandien mums, lietuviams, vartotojams yra pakankamai dažna gal ir patogu deklaruoti, kad gyvename apsigaubę tvarumo skraiste. Vis dėlto tai yra madinga ir labiau deklaracija, ar iš patirties galite pasakyti, kad taip mes einam ekologiškumo, tvarumo keliu ir teisingą kryptį esam pasirinkę. Ir aš papildysiu tavo klausimą, ar apskritai įmanomas tvarus maistas? Atsakant į Kristinos paskutinį klausimą, aš sakau, jisai privalomas. Mes tai turim daryti, nes mes matom, kokie yra mūsų kaip žmonijos ir visos tos veiklos, kurią mes vykdom nesilaikant tvarumo reikalavimų, koks yra poveikis ir su kuo mes dabar susidurėm. Ir mes turim taikyti visas priemonės, kad ir kovoti su šilumos efektu ir su visais kitais dalykais. Tai mes turim link to eiti. Ir šitoj vietoj drįsčiau pasakyti, kad jaunimas, jie lyg ir savaime tai supranta. Pas juos ateina ta tvarumo sąvoka kaip duotybė.
ir jų diskusijose, ir visur, kur tai yra pastebima. Ir manau, kad tai yra mūsų ateitis ir mes neturim sustoti link to, mes turim toliau eiti ir šviesti ir bet kurie, tarkim, mūsų vaikai, kurie jau dabar yra darželiuose ir maitinami ekologiškais produktais ir yra visa linija, jie jau kitaip nebesupranta šito dalyko. Tai aš manau, kad mes link to eisim, nes tai yra teisinga ir mes neturim kitos išeities. Aš dar verslui dar papildysiu paskutinį klausimą. Ar įmanoma, kad ekologinis arba tvarus maistas vieną dieną kainuos pigiau negu tiesiog maistas? Aš galvoju, viskas yra įmanoma. Viskas yra įmanoma. Kada tai bus, tikrai nežinau. Įmanoma yra viskas. Atsakant į ankstesnius klausimus, tai taip, mes einame teisinga linkme. Mes turime rūpintis dabar tas, kas mums grėsia ateityje. Tačiau atsakant į klausimą, ar maistas gali būti tvarus, aš kartais šiai dienai išgirstu tokių diskusijų ir mūsų tema, kaip vadinosi, ten tie tvarumo maniakai. Tai aš žinau tik tai vieną tvarų maistą, tai kai žmonija išmoks maitintis iš saulės. Nes visas kitas tada jau pagal juos nebetvarus. Nes visur yra kažkokia CO2 emisija ir taip toliau, kokia jinai bebūtų. Tačiau pati kryptis, vėl, čia mes kraštutinumą kalbam, pati kryptis taip yra teisinga. Tai ką, tai judėkim teisinga kryptimi, ar ne? Ir aš labai dėkoju šiandienos diskusijos dalyviams, tai yra poniai Virginijai Lukšieniai, Ekoagros vadoviai, ir Elmantui Pocevičiui, Švenčionių vaistažolių direktoriui. Kristina, ačiū tau. Ačiū labai svečiams. Ačiū tau. Pasimatykim lygiai po savaitės, laukia dar viena įdomi tema.